Garbė Jėzui Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame jūs jungtis į valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks šeštadienį gruodžio 5 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius. Amen. Aleliuja. Kurėjo dieviško žvaigždžių šviesybę tikinčių žmonių, o Kristo atpirkai visus išgirs maldavimus graudžius. Žmonijos pasigailintys, iš prapulties ištraukiantis, pasaulį silpną gelbstintis, žaizdas kaltųjų gydantis. Kai sutemos jau leidus iš garbingosios motinos, mergelės iščių užgimiai, tarsi jaunikis žengdamas. Taip prieš galybę tavoje visi ant kelių puolame, ir danguje ir žemėje visi mes tavo valioje. Maldaujame švenčiausiasis pasaulio teis ateisintis nuo priešo klasingiausiojo strėlių šio žemėje, gelbėki. Geriausiasis karaliau, tau su tėvu tėvūnie garbė ir dvasiai atgaivintoje per amžius nesibaigiančius. Amen. Džiugauk ir krykštauk naujasis Zione, štai ateina tavo karalius, romus ir gelbstintis mūsų sielas. Džiugauk ir krykštauk naujasis Zione, štai ateina tavo karalius, romus ir gelbstintis mūsų sielas. Tavo žodis mano kojam žibintas ir šviesa mano takui. Laikysios priesaikos tavo iškilmingos, paklusti tavo teisiesiems sprendimams. Sielvarto baisiai esu nukamuotas. Viešpatį atgaivink, kaip žadėjai. Priimk viešpatį laisvą šlovinimo auką ir savo įsakų mane mokyk. Nors mano gyvastis nuolat pavojai, tavo mokymo aš neužmiršiu. Nedoriliai spendė man spastus, bet nuo tavo įsakų nenuklydau. Tavo įsakai paveldas mano amžinasis, nes mano širdis jai žavis. Tavo įstatams vykdyt, palenkiau širdį, amžinai iki pat galo. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Džiugauk ir krykštauk naujasis Zione, štai ateina tavo karalius, romus ir gelbstintis mūsų sielas. Guoskite apleistuosius, drąsinkite juos sakydami, štai ateina mūsų Dievas ir mūsų išgelbės. Aleliuja. Guoskite apleistuosius, drąsinkite juos sakydami, štai ateina mūsų Dievas ir mūsų išgelbės. Aleliuja. Apsaugok mane, o Dieve, pas tave užuovėjus ieškau. Viešpačiai tariu, tu mano viešpat, tik tu visa mano laimė. Kokie šaunus ištikimieji viešpatie žmonės. Būti su jais man džiaugsmas didžiausias. Kas kuba pas Dievo svetimuosius, tas didina savo kančią. Kraujo liejamųjų atnašų aš jiems neliesiu. Jų vardų neištars mano lūpos. Viešpatie, tu esi man skirtoji dalis ir taurė manoji. Tavo rankoje mano likimas. Man atmatuotas klypas puikusis, iš tiesų nuostabus šis paveldas mano. Viešpatį šlovinti, nes jisai mane moko, man širdis jį primena net naktį. Akise nuolat viešpas man stovi, kol jisai mano dešinėje aš nedrebėsiu. Dėl to mano širdis džiaugsminga. Džiugoja visa mano gyvybė ir ilsisi ramiai mano kūnas. Juk nepaliksi mane šiolui, neleisi savo teisėjam duobiai trūnyti. Tu parodysi man taką, kuris į gyvenimą veda, tavo artume džiaugsmo pilnatvė, tavo dešinėje amžina palaima. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Guoskite apleistuosius, drąsinkite juos sakydami, štai ateina mūsų Dievas ir mūsų išgelbės. Aleliuja. Kaip įstatymas duotas per Mozę, taip malonė ir tiesa atėjo per Jėzų Kristų. Kaip įstatymas duotas per Mozę, taip malonė ir tiesa atėjo per Jėzų Kristų. Jėzus Kristus, turėdamas Dievo prigimti,
godžiai nesilaikė savo lygybės su Dievu, bet apiplėšė pas save, priimdamas tarno išvaizdą ir tapdamas panašus į žmonės. Jis ir išorę tapo kaip visi žmonės, jis nusižemina, tapdamas klusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Todėl ir Dievas jį išaukštino ir padovanojo jam vardą, kilniausiai iš visų vardų. Kad Jėzaus vardui priklauptų kiekvienas kelias, danguje, žemėje ir po žemę. Ir kiekvienos lūpos Dievo Tėvo šlovė išpažintų. Jėzus Kristus yra viešpas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Kaip įstatymas duotas per Mozę, taip malonė ir tiesa atėjo per Jėzų Kristų. Skaitinys iš pirmo laiško Tesalonikiečiams. Pats ramybės Dievas jūs tobulate pašventina ir tai išlaiko sveiką bei nepiktina jūsų dvasę, sielą ir kūną mūsų viešpatės Jėzaus atėjimui. Tasai, kuris jūs šaukia, yra ištikimas, jis ir įvykdys. Parodyk mums viešpatė savo ištikimąją meilę. Parodyk viešpatė savo ištikimąją meilę. Ir mus išgelbėk. Savo ištikimąją meilę. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Parodyk mums viešpatė savo ištikimąją meilę. Štai siunčiu pirmą tavęs pasiuntinį savo, kuris nuties tau kelią. Mano siela šlovina viešpatį. Mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė į savo nuolankią tarnaitę. Štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visa galis. Ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš Dievo širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonėms per amžius. Garbė Dievui, Dievui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Štai siunčiu pirmą tavęs savo pasiuntinį, kuris nuties tau kelią. Mylimieji broliai ir seserys, melsdami viešpatį Kristų, gimus iš mergelės Marijos, džiaugsmingai jį kvieskime. Ateik viešpatį Jėzau. Ateik viešpatį Jėzau. Viengimi Dievo sūnau, ateisintis į žemę skelbti naujosios sandoros. Padėk pasauliui tave pažinti ir priimti. Ateik viešpatį Jėzau. Dievo žodį, nužengęs iš tėvo prieglopšių ir gimęs iš mergelės Marijos, išgelbėk mus nuo kūno gendanybės. Ateik viešpatį Jėzau. Gyvybės viešpatė, atėjęs iškesti mirtį, neleisk mums patirti amžinosios mirties. Ateik viešpatį Jėzau. Teisingasis teisėjau, parodyk mums savo gailestingąją meilę. Ateik viešpatį Jėzau. Viešpatie Kristau, mirtimi nugalėjęs mirti, išklausyk mūsų maldas už mūsų mirusiuosius. Ateik viešpatie Jėzau. Trumpai tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Ateik viešpatie Jėzau. Tėve mūsų, kuris esi danguje. Teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdien mūsų duonos duok mums šiandien, ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Visa gali gailestingasis Dieve, duok mums savo, mums tikros išminties ir stiprybės, kad žemiški rūpeščiai nesuklydytų pasitikti ateinančio tavo sūnaus ir gyventi su juo. Prašome ir mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdami Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius.
Viešpats mūsų te tepalaimina, palaimina, te saugo nuo visokio visokio blogio blogio ir ir te te nuveda nuveda į į amžinąjį amžinąjį gyvenimą. gyvenimą. Amen.